tiesiog sveika gyvybiškai sustoti ir pamatyti, kad viskas gerai, tu labai daug padarėjai. Aš tikrai negaliu vieno klausimo nepaklausti. Tai yra, ką Rasa dirba visą dieną? Aš tiek visko darau kamikadės principu, ten nu, crazy. Ir mes mane taip žiūri ir sako, kad tu taip pasiduosi? Kaip iš tikrųjų neperdegti, darant daug skirtingų projektų, veiklų? Mes taip viską norim sukontroliuoti ir žinai, mums atrodo, kad mes tokį didelį žingsnį žengiam, kad mes pradedam kažką. Bet tai yra toks mažas, iš tikrųjų žingsniukas. Su kokiais klausimais dažniausiai moterys kreipiasi norėdamos įgyvendinti kažkokį savo projektą? Turi leisti savo pradžioje daryti blogai. Kaip išmokai pradėti džiaugtis proceso, o ne tik tai tuo siekimo rezultato? Pavyzdžiui, man nėra, ką darai gerai, apie uždirbti daugiau pinigų. Man faina pinigai, aš myliu pinigus labai stipriai, man labai patinka pinigai. Yra taip nuostabu patikėti savim ir leisti savo kurti verslą. Bet kodėl Lietuvoje moteris to nedaro? Per mėnesį tai turėtų būti apyvarta vien iš bendruomenės apie 10 tūkstančių eurų kažkur. Tai iš tikrųjų, tai aš labai to noriu padėkoti, kad tu sutikai pasidalinti savo patirtimi. Mes filmavom prieš 2 ar 3 metus pirmą kartą ir per tuos 2 metus tu sugebėjai išeiti į žinių radio, sugebėjai paleisti tarptautinį žurnalą ir jį parduoti ir galiausiai kūrėjai naują verslą. Aha, bet čia buvo, žinai, kokie 3 metai, 3,5 gal. Aš net dar ir susituokti spėjau. Ir dar susituokti. Taip, nu pasikeitė daug visko labai. Šiaip, kai tu taip išvardini, tai intensyvu ir man atrodo, kad tiem žmonėm, kurie kuria verslą, tu kartais naudoji save ir savo gyvybinį, tiesiog žmogaus kūno resursą į kreditą. Ir yra labai svarbu mokėti sustoti, nes tu visą laiką esi tam traukiny, kaip carrot on a stick. Nu yra toks, at, angliškai net pasakos tokios yra, kad žinai, žvejai ten morkas kaini tam ir triušiai. Ir tu eini, paskui tai, ir vienas tavo tikslas keičia kitą. Tiesiog sveika gyvybiškai sustoti ir pamatyti, kad viskas gerai, tu labai daug padarėjai. Aš tikrai negaliu vieno klausimo nepaklausti. Tai yra, ką Rasa dirba visą dieną? Aš dabar savęs labai klausinėjau, nes žinai, kas faina su verslu, tai kad visą laiką tavo pozicija keičiasi. Nes kai tu tik tai pradedi, tai tu viską pats darai. Nu, jeigu man dabar kas nors reikėtų įkelti pačiai seminarą į webą, nežinau, ar mokėčiau, žinai, nu, nes tu pasamdai žmonės, tada tavo rolė pradeda keistas, tu pačiai pradžioje esi toks darytojas, o vėliau, kai tavo verslas auga, tu turi tapti vadovu, tada ką vadovas veikia? Vadovas vadovauja, vadovas nebedaro visko pats ir aš tai dabar labai mokaus būti vadove. O kada tai ir išmokai? Nes atsimenu, pačioje pradžioje tu ir pati ir tinklapį kurdavai, bent jau dalindavaisi akimirkomis renginiuose, kuriuos organizavai, pati bilietus priiminėdavai, tai darėjai nu, labai daug skirtingų kompetencijų. Kada išmokai kažkiek gal atsitraukti ir paleisti ir deleguoti? Ar tai sudėtinga, pavyzdžiui, nesisavinti projektų? Yeah. Čia toks dvejopas šiaip šitokio klausimas yra, nes mano pirmas darbas, aš 18 metų išvažiavau iš namų, ir pradėjau dirbti Londone padavėje, kad išsidirbčiau metus laiko pinigų ir galėčiau ten pradėti studijuoti. Ir aš tenai greitai buvau paaukštinta ten į vadybininkę, nu žodžiu, ten kilau tam restorane karjeros laiptais, ir kol atsidūriau head office'e marketinge, bet esmė, kad jie turėjo tokią politiką, jeigu tu nori dirbti head office'e, net jeigu jie jau ir suaugusius, nors tada, žinai, jauna labai buvau, žmonės pasamdydavo, jie pirmo turėdavo ateiti, nors turės tą patogią odinę kėdę office'e į virtuvę, jie turėdavo dirbti tie, kurie ateina 6 ryto morkas pjausto, nu kad tu suprastum, tu negali valdyti įmonės, jeigu nesupranti, kaip viskas veikia iš vidaus. Net būdavo taip, kad po poros metų tave vėl atsiunčia ten dieną padirbėti ir padavėjų pabūt, kad tu pamatytum, kartais būdamas ten tom krem de la krem, žinai, Dzeuso ofiso olimpe, nebesupranti, kaip veikia dalykai, tai man ir dabar yra labai svarbu, aš va, jo, nežinau, kaip seminarą reikia kelti, nes jau tiek dalykų sistemų pasikeitė, bet nublaškiu specialiai save atgal ir darau ten customer service dieną. Ir tada suprantu, kad ta pykstanti moteris, kad ten kažkas neprisijungia, she has a point, nes pas mus tikrai kažkas negerai veikia. Bet jeigu tu vat,
mes su tavim prieš pradėdama filmuot kalbėjom, kad kartai, žinai, jau ne pats operatorių turi. Ir pamiršti, vat, kad iš tikro, koks, ir tada tu savo komandą, kokia tu dėkingas jiems visiems, kad jie taip dirba. O tu gali, žinai, ten galvoti idėjas ir jau ten konceptais labiau verslo į priekį vadovautis. Bet tau reikėjo tokio perėjimo tame, ar tai buvo, nes anksčiau galėjai, pavyzdžiui, burti komandą, ar reikėjo kažkokio persilužimo, kad, na, ar patikėti projektų, ar finansinės gražos, ar tiesiog patikėti, kad kiti gali geriau padaryti negu tu, ar kada atsirado tas momentas, kada galėjai deleguoti? Man atrodo, kad aš gal anksčiau turėdavau tokį, kad viską galiu pati galiu tą webą sukurti, pati galiu Facebook'e tą reklamą pasileisti. O man tada buvo toksai lūžis, kur aš gal kitos moters klausiausi kažkokiam paprastam ten nedraugiu labai artimo rato, bet nu va tiesiog, žinai, pokalbį, kur jinai pasako, kaip jinai ten viską pati gali. Ir aš tada supratau, kad aš taip negaliu pati tos Facebook reklamos leisti, aš ten tiek nieko nesuprantu. Ir kai aš pradėjau, nes dabar, pavyzdžiui, komandoje, aš kartais žiūriu tos žmonės, pas mus, nu tikrai nei dabar išaugus yra, ir aš galvoju, jūs visi už mane protingesni. Ir man tai yra toks didžiulis pokytis vidinis, kur iš to, kad aš viską galiu pati ir padarysiu, visur viskas ir buksuodavo. Ir žmonės išeidavo iš komandos, nes aš tiek visko apsimdavau, aš būdavau ir pikta, nu, nes tavo tiesiog limitas, tu visa toks įstrečtėsi visą laiką. O kai tu pradedi savo pripažinti, kad tu tikrai visko nežinai, tu pradedi prašyti pagalbos ir tu pradedi aiškinti, tu labai daug visko atsiveria, bet tai yra nesaugumo būsena. Žinai, tu pasakai vietoj to, kad aš čia saugi ir aš čia viską žinau, ir čia viską galiu paaiškinti. Perinį tokį, kad aš vis nieko nežinau, bet man viskas taip įdomu, prašau, kas nors, ar galit man papasakot, kaip reikia. O kaip atsirado, pavyzdžiui, komandos merginos, kol kas merginos viena, ne? Yra... mes dirbam ir su vyru, pas mus ir iš direktorių yra vyru, aš jokių būdų, aš vieną kartą su save gyvenime pagavus, kai dabar klubas, kai moterų yra online, ten labai stipriai auga, ir ten, va ten tai tikrai yra su moterim darbas, ir aš vienam vaikinui sakau sveika. Štai tiesdama ranką, tai buvo toksai, ai, nu gerai, gal aš tikrai jau biškai per daug užsibuvau moterų verslo pasaulyje, bet šiaip yra vienas vyras pas mus komandai šiuo metu. Tai nėra tik tai merginas, bet kai pradėjo aukti, tai irgi atsirado iš to, kur mes kai su Karolina pradėjom viską, tai mes dar, aš kažkaip šiandien ryte dar eidama galvojau, mes tų pinigų dar kaip ir neuždirbom, bet Karolina jau atėjo iš verslo backgroundo, jai buvo 26 metai, jinai turi 5 verslus ir 3 vaikus, jinai milijoną pirmą yra, apie ją niekas Lietuvoje šiaip nežino, bet jinai yra visiškai, nu, the Forbes 30 under 30 istorija, kur jinai yra taip pavarius, aišku, jai truputį kainavo ir pervargimo, nu, yra kaina, kurią tu sumoki už tokį intensyvumą gyvenime, bet jinai iš karto, jie taip aišku buvo, kad mes esam founderas, mes turim nusisamdyti žmogų, kuris darys nu, labai daug buitinių verslo, žinai, kaip namuose yra buiteko, indų plovimo ir ten skalbimo, taip ir versle yra to buiteko, tai mums reikia žmogus, kuris darys tą buiteko, o mes užsimsim nu, viziją, nu, minčių dalykais, visko su projektavimu, kaip turi būti, bet bus rankelės, kurios viską padarys ir labai mylėti turi tas rankelės ir gerbti, nes jos tave įgalina tikrai tada daryti founderio darbą. Pati esi pabaigus būtent žurnalų leidybą. Vienas dalykas yra studijuoti, kitas dalykas, kai jau praktiškai tai pamatai, kokia tavo patirtis leidžia žurnalą, kuris dar yra, kaip ir paminėjau, tai yra tarptautinis žurnalas. Akademija labai stipriai atsilieka. Nu, būtent, nu ką aš atėjau mokytis leidybos, kai leidyba griuvo. Buvo ką tik po krizės. Žurnalistus atleidinėja, revenues nuo Condé Nast visų, kas yra ten Vogue ir legendiniai žurnalai. Taigi ten viskas, ten išsipersigandė žmonės buvo industrijoje. Ir aš turėjau tokį Simon Das, labai įspūdingą lektorius, į kurso vadovas buvo. Ir jisai per pirmą, mes tokie, žinai, visi švieži viščiukai ten tokie susėdė. Ir jisai per pirmą paskaitą sako, aš nežinau, ko jūs mokit. Viskas, ką aš žinojau, iki va šitų metų paskutinių, viskas sugriuvo. Nes nežino, medija nesupranta, iš ko, va dabar jau, žinai, praėjo laiko ir kūrėsi nauji verslo modeliai. Bet, žinai, Financial Times susigalvojo užsidėti paywall ir ar tas modelis veiks, ten visi bandė kažką kitko daryti ir iš esmės gal ir buvo taip, kad su mano studijom, nu nebuvo atsakymo. Ir aš kažkiek nusivyliu akademijoje, nes man nebuvo tokio, kaip žinai, per matematiką mokais ir tau pasako, va čia yra formulė. Nu va čia, va šitą su šituo X, ten Z ir kažkas išsisprendžia. Ir man atrodo su verslu labai panašiai yra, nes
kai tu pagauni, kad nėra atsakymo. Nu, nėra žinojimo. Tai, man atrodo, verslininkai yra taip, kad nieks nežino, kaip reikės problemas spręst, bet versas yra kūryba, kad tu gauni tą problemą ir tu tada sprendi ją. Bet nėra vienos formos, nu, nėra vieno atsakymo. Aš tau, žinai, taip labai per aplinkui atsakiau, bet su žurnalų leidyba nu, buvo taip, kad tu, tu buvo labai daug laisvės sugalvoti iš naujo, kaip ten viskas turės atrodyt, bet tuo pačiu tai buvo visiškai žlungant industrija. Mes, kai studijavom, nebuvo šansų kažkur įsidarbinti. Kaip atrodo ta virtuvė žurnalo sukūrimo? Pašnekovo suradimo iki reklamos pritraukimo, spaustuvės, tai buvo visiškai viskas nauja. Aš mokiausi University of the Arts London, tai yra kaip dailės akademija Lietuvoje, bet yra vienas geriausia menų įstaiga Europoje ir viena geriausia pasaulyje. Bet jie turėjo tokią politiką, kad nėra egzamino. Ir mane labai stipriai šitą suformavo, kai mano visi, žinai, ten klasiokai zubrindavo koliam, aš nieko niekada nesu laikusi nevėra egzamino. Bet pas mus viskas būdavo praktiniai darbai. Tai mes kiekvienais metais turėdavom sukurt po žurnalą ir jį normaliai vertindavo. Tu turėjai viską apginti, kodėl kas ten yra... Užduotis dizaino buvo paimti leidinį, kuris yra ten, žinai, 30 metų senumo ir iš naujo dizainą padaryti ir pagrysti, kodėl tu tai padarėjai. Tai man atrodo, kad tavo klausimą, kas yra užkoduota, kad gal yra kažkoks būdas, žinai, kažkokia sėkmės formulė. Ką, ir va čia dažnai būna žmonės bandu kažką tokį ištraukti, tai geriausias dalykas, ką jūs galite padaryti savo, tai yra suprasti, kad nėra. Kad viskas versle yra nuostabiausia, kad tu gali sugalvoti idėją, o po pusmečio tu gali pamatyti, kaip tai realiai įvyko. Bet nėra tiesaus kelio, kaip tenai nukaksi. Realiai principas būtų toks, ką tave išmoko univierą, nu, arba tiesiog sistema, kaip turėtų veikti. Tu išleidi naują leidinį, tada atsidarai kokio nors kito sėkmingo žurnalo website, ten būna parašyta, kuris yra platinamas, nu, tai ten, nu, tarkim, noriu į Londoną eiti, visi kioskai, trendy parduotuvės, paprastas parduotuvės, kur galima žurnalus nusipirkti, pasiemi sąrašą, kur galėtų teoriškai pradavinėti tavo žurnalą. Nu, ir tada taip, kad tu susirandi e-mailus tų vietų ir tu tom vietom rašai, ne? Tai taip teoriškai yra, kad tu išsiunti PDF-ą kažkokį ten su labą dieną, aš čia sukūriau šitą, gal norit pardavinėti. Praktikoje nieks netrašo. Nei vienas žmogus netrašo. Tokių laiškų jie gauna labai daug ir čia ne tik apie žurnalus yra. Nu, aš Londone dirbdavau dar tokioj PR agentūroj ir aš kažkaip nesiniai šitą atsiminiu, buvo toks vyras, kuris gamino tokius šampano guminukus. Jie tuo metu buvo tikrai labai fainas dalykas, e-komercija labai gerai ėjo. Nu, bet jo svajonė buvo būti Selfridges. O Selfridges yra tokia, nu, kaip universalinė, legendinė Londono centre, ten parduotuvė. Esmė, kaip viskas veikia, tai kad tu ateini su savo tai samplais guminuku ir turi juos palikti apsauginiui. Nu, nes niekas tavęs taip paprastai pas bairį, kuris ten priima tos kategorijos sprendimus, nu, neįleis. O jeigu tu paliksi apsauginį, nu, tai jas dažniausiai vyksta. Tai jo žmonas valgo tos guminukus, arba jisai pats važiuodamas namo. Nu, ten labai sunku yra patekti pas tos bairius ir dar plus, jeigu jau ir patinki, tai jam ten krūvas yra visko sudėta. Ir žinai, panašiai yra ir su visokiom žurnalų parduotuvėm. Nu, kad ten yra tiek pasiūlymų, kurie ateina ir lentyna va tokio pločio yra. Ir tai kokia konkurencija, kad tu patektum. Tai tas mano klientas, kur norėjo patekti Selfridges, jisai tiesiog ateidavo anksti ryte prieš 7, jau stovėdavo prie neparatinio stafas, per kurį eina bairis to įėjimo ir laukdavo. Ir būdavo taip, kad žinai, bairis nebūtinai ties 8 ryto į darbus, gal kažkokių susitikimų dar, kad turė... Ir jisai laukdavo, 4 dienas, man atrodo, taip išlaukė, na, aišku, naktį ten nuvarydamas namo pamiegot. Kol tas bairis ėjo, tai kol tas bairis įdinėjo pro duris, įdavė tos guminukus ten su laiškeliu ir dar kažkuo, nu ir galiausiai pateko į Selfridges. Tai mes lygiai tą patį padarėm su žurnalais, man niekas nesakydavo jokio laiško, aš jau galiausiai skambindavau, tai sakydavo, kad jo, gal matėm, nu, bet gal dabar neieškom, gal vėliau parašysim, ką reiškia vėliau parašysim, iš tikrųjų niekada neparašysim, nes kodėl jis tave turi prisiminti. Ir dar plus, kai tu esi net ne Londone, kur ten, žinai, tave sutinka kažkokiose trend networkingo vakarėliuose, o Vilniuje sėdi savo jakšto gatvės, aš tada turėdavau ofisą. Visa ten miserable vakare, nes niekam nereikia to žurnalo, kur tu išleidai. Tai ką mes padarėm, tai tiksliau mano vyras būsimas tada esamas dabar Linas, važiavo kaip tik į Londoną, jisai pasiėmė papildomą lagaminą žurnalo, pilnas lagaminas buvo prikrautas ir aš jam daviau tokį sąrašą, nu labiausiai tų vietų, kur norėjau atsidurti ir jisai vieną dieną paskyrė, nu kaip, nu ėjo į tas parduotuves, padėdavo, aš taip myliu Liną už tai,
ten 5 kopijas žurnalų ir sakydavo, žiūrėkit, mes jums rašėm, jeigu neparduosit, nu išmeskit. Nu, tiesiog tos žurnalos, bet jeigu parduosit, tai davai dar užsakykit. Nu, žinai, ir aš tada po ten 2 savaičių jau paskambinau už naujotas parduotuvės, atsimenat tą crazy čiūvą, kuris ten jums paliko tų žurnalų, atsimenam, nupirko, nu davai atsiųskit dar. Tai čia buvo vienintelis būdas, kaip mes atsidūrėm Londono tose, nu, labai labai trendy taškuose, o tada, kai tavo pičas pradeda skambėti kitaip, nu, kai tu skambini į Berlyno tą mega gerą žurnalų parduotuvę, tai jau galiu pasakyti, nu, name dropping, žinai, nu, kad, o mes esam ten, ten ir ten, tai tada owneris, ai, nu, jūs ten, ten ir ten, tai tada turit būti ir pas mus, tai tada jau biški, nu, nebesi taip niekas. Ir dar kitas dalykas, kuris pradedant labai padeda, tai varyti visokius apdovanojimus. Mes, pavyzdžiui, aš atsimenu, aš tiek visko dariau kamikazės principu, nu, ten, nu, crazy. Pavyzdžiui, mes jau ten leidom tą žurnalą ir aš tada supratau, kad vyksta vieni žiauriai geri žurnalo apdovanojimai, bet jie vyksta kitą dieną, negu fiziškai mum pristato leidikla žurnalą. Tai reiškia, kad aš turiu mažiau negu 24 valandas nuo Vilniaus, kai žurnalas iš dėžės atsiduria mano rankose, nusiųsti jį į Londoną. Tai aš atsimenu, ten buvo operacija, mano draugė Goda, kuri turi supernormal akinius, per savo ten DHL-o kurierius, aš ten važiavau pas ją su Boltu, kad suspėtų į paskutinį lėktuvą, kuris ten skrenda tą dieną DHL-o, mes ten sumokėjom už tos 3 žurnalus, gal 100 eurų, ten žinai, tipo ekstra, ekstra greitas, bet man skambina tada kitą dieną iš to konkurso ir sako, bet jūs pristatėte tik tai 1 žurnalo kopiją, jums 3 reikėjo pristatyti, nu sorry, tipo disqualified, nu nes žinai, 3 pagrindiniai judges, teisėjai yra, bet aš sakau, bet aš 3 siunčiau. Aš žinau, kad aš 3 siunčiau, aš esu taksų vežiau. Ir aš tada galvojau, koks buvo scenarijus. Turbūt jie turi kokį nors interną, arba kokį nors žmogą, ne? Ten tų žurnalų pas juos prikrauta, pasiemė, nusinešė į kavinę, užsisakė kavos, pamiršo, internas, gėda pasakyti, bijo, kad atleis, nu tai tipo. Ir aš kažkaip, ir Linas, mano vyras, irgi sėdė, jis tiek mano sėkmės momentų yra imponavęs gerai. Nu, žodžiu, ir aš tą pokalbį, ai, nu jo, gaila, ir aš ten kažką padėjau ragelį, kad blep, pradėjau. Bet net, nu, iš tos įtampos tiesiog, kad mes tiek pasistengė, leidykla per naktį dirbo, kad atspaustų, surištų. Nu, žodžiu, o čia dabar nėra tų kopijų. Tai, ir Linas mane taip žiūri, ir sako, tai ką tu taip pasiduosi? Nugi nepasiduosi taip. Nu, tai davai, nu, tipo, vieną kartą per 24 valandas ar nuskraidinam, davai nuskraidintim dar kartą. Ir tada gavosi taip, kad aš paskambinu atgal, aš sakiau, ne, mes jums tikrai 3 atsintėm. Sakau, davai, aš, kad duokit man tų teisėjų namų adresus, aš padarysiu, kad pristatytų. Žmogus mane išklausė ir jį, man atrodo, tikrai sužavėjo šitas. Nu, aš tiesiog sakiau, kad aš bet ką padarysiu, aš jums tikrai ir gal truputį ir kalti jautėsi. Nes aš tikrai sakiau, kad pristačiau. Tai aš susiradau žmogų, kuris tą vakarą skrido iš Vilniaus į Londoną, tai aš tiesiog per Instagramą daug kartų man gyvenime pagelbėjo ir padėjo, tai tas nepažįstamas random žmogus, vienas iš mano sekėjų, kuris tikrai nieko man nebuvo aš tam gyvenime skolingas, tiesiog patikėjo, kad man labai reikia pagalbos, paėmė tą žurnalus, išlipo iš lėktuvo, nuvežė ir jie ten po tą patys išsintinėjo tiem teisėjom. Ir mes tada nelaimėjom naujo geriausio leidinio, bet buvom nominuoti. Bet tai čia yra iš viso pasaulio žurnalų. Mano prieš 48 valandas išleistas žurnalas pateko į 5 geriausių naujų tų metų leidinių. Tai irgi iš karto confidence tau duoda, bet ir vėliau kažkokias parduotuvės patekti, tai irgi jau vėliau padėjo, nu, nes tu kažką turi pasakyti, apart to, kad aš čia ką tik padariau. Mes taip viską norim sukontroliuoti ir žinai, mums atrodo, kad mes tokį didelį žingsnį žengiam, kad mes pradedam kažką. Bet tai yra toks mažas iš tikrųjų žingsniukas, kai žmonėms atrodo, kad žinai, pradėti verslą yra, aš suprantu tą skausmą, aš suprantu, kaip norisi viską, nu gau 10 iš visko, bet svarbiausia, nu yra tas MVP modelis, minimum viable product, nu kad tu tiesiog mažiausiai kiek gali pinigų išleisk, kad tu kažką išsitestuotum, ar iš tikro kažkam reikia tas tavo idėjos, o nepadaryk viską tobulai ir po to supras, kad nu, gal biški ten neina. Mūsų renginiai, aš dabar kaip pasižiūriu, man yra gėda tų plakatų, kurie buvo patys pirmi. Tai nieks nebeprisimena, bet jie buvo tokie, kokius mes tuo metu galėjom padaryti ir jie parodė, kad mes paleidžiam renginį, jis yra sold outas.
Tai vadinasi, kitam renginiui aš jau nusisamdau ir dizainerį, kur ten ne pati pasidarau tą dizainą plakatų ir viskas pradeda aukti. Nu tai aš tą momentą norėjau kažkaip užfiksuoti, kad labai svarbu yra leisti savo pačioj pradžioj padaryti nu super netobulai, bet tiesiog išsitestuot, ar kažkam šito dalyko nu iš vis reikia. Ir plus suprast, kad tavo protas labai nori saugumo, todėl nori kurti visokius scenarijus, bet tau jų nereikia. Tau reikia tiesiog tikėti tuo, ką darai ir eiti į priekį. Ir aš vakar kaip tik pas mus klube buvo Gentle Day įkūrėjo, tai Gentle Day moteriškų higienos reikmenų, ten inkluotų tamponų rinkoje turi maždaug 10% Lietuvos rinkos, nu, tai yra labai daug šiaip. Ir jie žinai konkuruoja su visokiais Always'ais ir taip toliau. Ir jie kai pradėjo, jinai pasakojo, kad jie atsivežė iš Lenkijos, užsisakė fabriko, ar net iš Kinijos, dabar neatsimenu, kad buvo 100 000 pakuočių, bet neturėjo nei vieno prekybos taško. Ir jiem reikia parduoti 100 000 pakuočių. Ir jie nežino, ką daryti, nes jie skambina į ten, žinai, Maksimą, iki ten tuo metu buvo, lygiai taip pat, kaip apie Selfridges pasakau, lygiai taip pat ten kampe kažkur atsidarė tas priemonės ir nu niekam nektulų yra, nes čia visiškai nežinomas brandas, kodėl jie duotų tą shelf space. Ir jie tiesiog ką padarė, tai įsidėjo reklamą į teliką, bet ne tą tokią reklamą paprastą, o ten kažkokį reportažą apie sveikatą laidos. Nu, jie tai darydami negalėjo žinot, kad būtent tą vakarą iš darbo parėjusi Maksimos Bayerė įsijungta laidą, pradėjo žiūrėti ir pagalvoti, aš turiu to, jo, čia kažkaip man patinka, viskas ten pas mane ant stalo yra padėta. Ir kitą dieną jiem paskambino ir sakė, nu gerai, ateikit. Tu negali žinot, vat, kai tu darai kažką, tu turi pasitikėti savo tuo vidiniu kažkokiu žinojimu, vedimu ir daryti, nu, tiesiog daryti. Nu, aš ne, man labai sunku vat, iškomunikuoti dalyką ir ta dalykai pradeda vykti. O jeigu mes tiesiog sėdim prie savo Exceliuko ir kiekvieną žingsnelį bandom apskaičiuoti, kas čia atsitiks, jeigu tą padarysiu, kaip čia gausis, nu, tai tu labai lietai judi į priekį ir tie tokie stebuklingi, nu, magiški dalykai, kaip Maksimos Bayerį netyčia pasižiūri tavo laidą, nu, jie tada nenutinka. Tai turi vat kažkaip pasitikėti to tokiu inner guidance savo. Aš mačiau tavo reklamas ir pačioje pradžioje bendruomenės ir aš galiu tikrai pripažinti, kad tai nebuvo labai prastai padaryta. Tai vat tas yra labai įdomu, kad visų pirma, tai tu darai, kaip tu galėjai geriausiai. Turbūt net savo tuo metu pajėgumais nedarai tam, kad ai padaryti belenkai. Ir man, kaip vartotojui žiūrint, tai tikrai atrodė tikrai labai profesionaliai ir gerai padaryta ir su intencija, ir su... Viskas buvo super. Jo, bet tu matai aisbergo viršūnę. Tu nematai mano 5 metų atgal. Aš dabar įrašinėju, tai ką darai gerai, podcastas, nu tinklalaidą. 100 000 perklausų. Nu mes tikrai vieni moterų kategorijoje klausomiausių podcastų, ypatingai verslo, bet tai mano pirmo žinių radio laidos prieš 5 metus dabar. Aš sumokėčiau radijoje, kad jas išimtų. Nu, man ten tikrai labai blogai sekasi. Bet tu turi leisti savo klysti, nu, tas klysti net negerai skamba, tu turi leisti savo pačioj pradžioj daryti blogai. Nes gerai gausis tik tada, kai tu daug darysi ir pastoviai darysi. Bet pačioj pradžioj, nu, bet kokią atsave atsiminkim, net jeigu tu neturi verslo, bet dirbi kažkur. Atsimink ten, kaip tu, jeigu ten esi dantistas, kaip tu pačioj pradžioj tas dantistais jai. Nu, ten, žinai, turbūt net ne ant žmogaus, o ten ant ten manikemą kažkokią, nu, ten simuliacijoje kažkokioj. Bet tai tikrai gerai pradžioj nedarėjai. Mes niekas pradžioj gerai dalykų nedarom. Bet mums reikia duoti savo tą leidimą pradžioj nepadaryti ant to 10, kad gautum, o kad gautum, nu, maždaug teigiamą reikia, nu, maždaug 4, kad ant 4. Dėl to, kad tu, nes aš žinių radiją, aš turėdavau kiekvieną savaitę padaryti laidą. 1000 € bauda buvo kontraktai rašyta, jeigu nepadarau. Nu, nes radijas irgi turi apsidrausti, žinai, kad man ten nebuvo tiesiog bloga savaitė ir aš ten lafa. Nu, ir tai kitų 2 metus darai, tai aišku, kad tu pradedi gerai daryti. Aišku, kad tų klausimų nebereikia, kad tu jau gali sekti pokalbį, kad tu išlaisvėji, kad tau jau faina darosi, kad streso tokio nebėra. Ta, žinių radijoje, tai tavo laida, ką darai, dary gerai, buvo mano pati mėgstamiausia ir aš dėl to pradėjau klausyti žinių radiją. Laima, direktorė linkėjimai. Iš tikrųjų. Ir tu turbūt pradėjai žiūrėti tada, kai laida įsibėgėjo. Ne. Nu, na, pačioje pradžioje. Ne? Nu, ja. Jo, nes dar reikia suprasti, kad mes savo esam labai reiklus. Man vienoje laidoje, nu, viena iš geriausių frazių, ten tikrai dar šiaip yra žinių radijo archyve, jeigu norit pasiklausykit su Martynu Nedzinsku. Jis yra vienas mano mėgstamiausių aktorių. Ir mes ten kažkaip, aš atsimenu, aš jo kažko klausinėjau ten apie žinomumą ir visuomenį, ir jis ten neba, aš neatsimenu, kad ten tą klausimą ten dėlio ir klauso manęs ir sako, Rasa, tako, tu suprask vieną dalyką, tu niekam esi nesvarbi.
nu visiškai, tu niekam esi nesvarbi. Ir tai taip išlaisvina, nes tai žiauriai labai skamba. Bet šiaip tai taip išlaisvina, nes žmonės taip yra užsiėmę savim ir galvojimu, kaip jie atrodo, kas juos teisė, ką kiti pagalvos, pasakys ir ten taip toliau. Jie neturi laiko tau. Jie neturi laiko pastebėti tavo klaidų, nusišnekėjimų, dar kažko. Aš labai neilgai buvau Fabuloj, tenai dirbau. Tai yra tokia didelė PR agentūra Lietuvoj. Bet ten jos savininkas Katkus yra. Ir jisai per kažkokį susitikimą labai gerai pasakė apie reputaciją, kad nesvarbu, ką tu padarysi. Nu, visiškai nesvarbu, nu, kokio dydžio yra tavo tas skandalas, žmonės po maždaug 3 metų pamirš. Nu, bet viskas turi sukakties terminą. Ir taip stipriai išlaisvina, tu gali pradėti daryti, ką tu nori. Nes nieks neturi laiko pastebėti iš tikro. Ir dar, man atrodo, yra labai svarbu pasirinkimas tavo galvoje, kad kai tu kažką darai, nenori pradėti, kažkas nors klauso, noriu pradėti savo podcastą. Ir tada galvoja, kad nu jo, bet aš pradėsiu, gal man gerai nesiseks pačioj pradžioj, ten žiūrės mano kokie nors draugai arba kolegos, gal jie mane teis. Bet čia yra tavo pasirinkimas, kurį tu padarai savo galvoj, kad tu galvoji, kad jie tave teis. O kodėl tu negali galvoti, kad tai Dariui žiauriai patiks, o jisai nori savo ten mašinų taisimo verslą atsidaryti, tai gal jisai pamatė, kad aš pradėsiu, tai aš jaučiu įkvėpsiu Dariu. Nu, kad kodėl mes renkamės galvoti, kad žmonės apie mus galvos blogai. Mes galim lygiai taip pat rinktis, kad jie apie mus galvos gerai. Paminėjai apie skaičius, ką surenka tinklalaidė, tai yra 100 tūkstančių. Ir viename interviu esi minėjusi, kad 100 tūkstančių tavo buvo tokia, na, kaip troškimas tai pasiekti. Tai jo, toksai, ir pasiekus tai tu net per daug ir nesidžiaugiai. Nu, ta prasme, nes tu toliau darėjai 1000 darbų, nu, ne 1000, bet daug kitų papildomų darbų. Ir tas, kur tu labai siekėjai, atrodytų, na, jisai įvyko ir įvyko. Ir net nebuvo pasiektas, ta, nu, nebuvo... Aš nepasirinkau laiminga nuo to. Taip. Ja. Tai norėjau paklausti, kada, kaip išmokai pradėti džiaugtis proceso, o ne tik tai tuo siekimo rezultato. Aš kažkada turėdavau tokią atvirutę įrėmintą prie durų pakabintą, bet aš kai išeidavau, visą laiką čia būdavo dalykas, kurį pamatydavau. Išeidama jau ten, žinai, su paltu tašė visko pro duris ir ten būdavo parašta done is beautiful. Nu, kad, žinai, nuvykta, padaryta, pasiektas rezultatas yra mua, va čia tada yra gerai. Su tinklauda, tai faina, kad yra tas 100 tūkstančių, faina, kad mūsų žurnalą galiausiai pardavinėjo Brooklyn'e, faina, kad mes dabar uždarinėjom metus finansinius, mes praaugom ne 2, ne 3 kartus, ką dar reikia gerai paaugo 14 kartų finansinių atžvilgių. 14 kartų mes paaugom, tai įsivaizduoji, kiek tai yra, koks tai yra augimas per metus. Bet esmė, kad tas vienas pasiektas dalykas, nu, pavyzdžiui, kad tavo žurnalas atsiduria Brooklyn'o parduotuviai, bet tai atsitinka per 4 metus, o 4 metai yra procesas. Ir tada, kai tu vaikaisi tik tai tų tokių, žinai, blingų, nu, tokių blingi rezultatų, tai tu labai palaidoji, nu, tą 99% savo gyvenimo, kas yra darbas, kas yra buvimas procese. Tai vat aš čia apie tą gerą ir blogą, kai aš supratau, kad aš turiu pasirinkimą, tai išlygiai taip, ką apie mane žmonės galvos, aš taip pat supratau, kad aš turiu pasirinkimą, ar aš mėgaujuosi procesu, ar aš gaudau, nu, dėl rezultatų gyvenu visą laiką. Nes jo, kaip tu sakai, ten tau paskambina distributorius, pasakė, kad va, pristatėme Brooklyn'o žurnalus ir, nu ką, tai gyveni kaip gyvenai, nepasikeitė kažkas. Nes mus šiaip apgavo, kai mes augam, kad kai mes pasieksim tuos, žinai, didelius rezultatus, ten gal niekas mokykloje nekalbėjo apie verslų kūrimą, bet kalbėjo apie, ten turėsim tą super gerą darbą, būsim ten direktoriai ar dar kažką, ir kad tada mes būsim laimingi. Nu, bet tai nėra. Mes esam laimingi, nu, savo dienoje. Ir vat kitas pasikeitė, kad kai aš pradėjau taip stipriai, nu, tu turi versle KPI'sus turėti. Nu, svarbu ir žmonėm, kurie dirba, yra svarbu tas tikslus, toks būti išsikėlos, bet tu su komanda pradedi kitaip elgtis. Nes tada tau jie yra, tau svarbu, kad ir jiem būtų faina, kad jūs čia visi savo gyvenimą leidžiat. Nes mes darbe per gyvenimą praleidžiam 80 tūkstančių valandų. Tai yra daugiau negu su savo vaikais, mylimu žmogum. Nu, aš savo šuniu visur su savim veduosiu, žinai, čia irgi šalia kameros guliu, bet, nu, tai yra beprotiškai daug mūsų gyvenimo, to vienintelio, kurį mes turim. Nes jau vienas dalykas po ligomų, ką visi žinom, tai kad numirsim. Vienintelis, tipo, konstanta gyvenime, kur žinai, kad tikrai atsitiks. Tu nežinai, ar tu susituoksi, nežinai, ar tu išsiskirsi, nežinai, ar tu vaikų turėsi, nežinai, kuo tavo vaikai bus užaugę, jeigu jau turėsi, bet kad numirsi, tu tikrai žinai. Ir tada, kai tu tą memento mori, tai nustojiškai gal labiau įsigyveni į save, tai ir supranti, kad tada ne apie tą rezultatą, o apie tas 300 šiandien kažkiek dienų iki to rezultato, kad čia vyksta gyvenimas. Ir komandos taip nespaudė. Žmonėms smagiau dirbti
Ir gal tada viskas yra ne apie tą dar vieną 100 000 pelno, kurį padarysi, o apie tai, kad tie žmonės, kurie pat pas tave darbe yra, nu, tai kad jiem irgi faina, kad tu kuri kažkokią tada aplinką. Bet reik brandos, man atrodo, tame, kad visi pereina per buvimą tragiškų bosų ir tada supranta, kad žmonės išeidinėja. Tada paklausęs, kodėl išeidinėja, tu kurie išėjo, paklausė, kurie išeidinėja, nepatinka ta tiesa, kurie išgirsti. Ir tada supranti, kad ne jiem čia visiems reikia keistis, o tau reikia keistis. Jaunas mažas verslas gali susidurti su tokiais klausimais, kaip jam atsirinkti dabar tinkamą darbuotoją. Verslas žino, kokias jis idėjas nori įgyvendinti, kokius veiksmus atlikti. Ir dabar kitas klausimas ir turbūt esminis yra, kokie žmonės reikalingi jo puikiai idėjai įgyvendinti. Pirmiausia, jaunam verslininkui yra svarbu pasižymėti, kokio žmogaus jisai ieško, kokios tos darbo yra specifikos. Labai aiškiai susidėlioti tuos kriterijus, pagal kurį vertins darbuotoją. Tai labai svarbu iš pradžių pasidaryti tą darbo analizę. Tai yra, ką kiekvieną dieną veiks žmogus, kurio bus ieškoma. Atlikus tokią analizę, kuri gali užtrukti tikrai nemažai laiko, svarbu pasižymėti kriterijus, pagal kuriuos bus ieškoma žmogus. Taip pat yra svarbu galvoti apie kultūrą, ne tik tai apie tą darbą, kuris bus atliekamas, bet ir kultūrą, kurią nori sukurti verslininkas savo produkto ar paslaugos kūrime. Iš pradžių gal sudėtinga galvoti, kokio dydžio ta komanda gali būti, ar ne? Galima pradėti nuo vieno žmogaus. Priklauso nuo to, kokios jūsų ambicijos yra. Ieškant darbuotojo, svarbu pačiame skelbime, jau pačioje pradžioje būti kuo atviresniam ir kuo daugiau pateikti informacijos, pagal kurią kažkas atsilieps arba neatsilieps. Turbūt niekas nenori gauti 200 CV, į kuriuos ateitų ir duobkasys, pavyzdžiui, ar ne, ir galbūt kosmonautas. Tai mes tikrai žinome, kad kuo aiškiau apsirašysime darbo skelbime, ko mums reikia, tuo tikslingesnius kandidatus mes turėsime ir sutaupysime laiko. Labai svarbu yra nurodyti darbo skelbime, koks yra atlyginimas, kokia yra kompanija ir kokio žmogaus mes tiksliai ieškome, tiek vertybiškai, tiek ir darbo prasme. Nereikia bijoti, galbūt susipažinsite su žmonėmis, kurie ateityje jums bus naudingi ir galėsite kreiptis vėliau, jeigu žmogus žinoma sutiks. Tai praplėsite ir savo pažinčių ratą pagaliau, ar ne, bet jeigu norime tikslingai atlikti atranką, vis dėlto reikia kuo atviriau ir kuo detaliau apsirašyti darbo skelbimą. Tas darbo skelbimas, aišku, toks formalus dalykas, galima ieškoti žmonių įvairiais būdais. Galima jų ieškoti viešų būdų, tai LinkedIn'as, įvairios atrankų programėlės, ar ne, ir portalai. Kitas yra neviešas, tas tiesioginis headhuntingas, kai mes tiksliai einame pas žmogų, kurio norime, ir su juo deramės, ir kitas yra rekomendacijos. Tiesiog einame į lauką, kuriame žinome, kad yra panašių kompetencijų, ir tada klausime, ar pažįsta kažkas su nuostabu žmogu, kuris galėtų su manimi kartu dirbti. Galima naudoti juos visus tris, taip sutrumpinsite atrankos procesą, jeigu pasitelksite tiek viešą, tiek headhuntingą, tiek ir per rekomendacijas, ir tikėtina, kad greičiau atrasite kandidatą. Kartais būna toks kuriozas, kad atrenkame du tinkamus kandidatus, ar ne? Ir kaip ir gerai, turime du žmonės puikius, tačiau sunku išsirinkti, kuris yra geresnis. Antras kandidatas gali tapti ateities jūsų kolega ir taip pat pokalbio metu tai pasakyti labai atvirai žmogui ir pasakyti, kad šį kartą deja pasirinktas buvo kitas, tačiau mums labai patiko tavo vienokios ar kitokios savybės ir ar galima su tavimi susisiekti ateityje. Tas sutikimas yra svarbus ir dėl tų teisinių reglamentavimų, dėl BDR-o. Tai šioje vietoje reikia pasakyti žmogui ir pristatyti, kad gali būti įkreipiamasi, ar galima saugoti jo gyvenimo prašymą. Šitie dalykai yra tikrai svarbus. Lygiai tas pats yra su rekomendacijomis. Ir ypač anksčiau taikytas būdas buvo, kai išsirinkame tinkamus kandidatus ir tada skambinam buvusiems darbdaviams ir klausiam, ką tu apie jį manai, ką jis gero padarė, kur jisai prisidirbo galbūt. Tačiau šitoje vietoje irgi reikia būti atsargiems ir žinoti, kad tokiam skambučiui, tokiam susisiekimui su ankstesniais darbdaviais reikalinga kandidato sutikimas. Kandidatas turi sutikti. Kitu atveju mes tikrai elgiamės neetiškai ir taip tikrai nesiūlytume daryti. Turėtų pasiskaičiuoti naujas verslininkas, naujai kuriantis savo veiklą, ar jisai sugebės ir kiek laiko jisai sugebės įsipareigoti. Jeigu jisai žino, kad jis tikrai gali įsipareigoti pusmečiui arba metams, taip ir parašyti ir
informuoti darbuotoją, kad aš samdau terminuotai darbo sutarčiai, esu tikras dėl tokio laiko. Gali būti, kad jeigu mums kartu pavyks nuversti su tuos kalnus ir uždirbti pinigų, darbo sutartis gali prailgėti. Tačiau aiškiai pasakyti tiek, kiek žinai. Tai tas pasiskaičiavimas pirminis yra tikrai labai svarbus. Kiek jau esi tikras, tiek ir komunikuoti. Tau visada buvo svarbu suburti bendruomenę ir kaip ir iš Londono grįžai kaip ir su idėja, kad burti aplink save bendruomenę ir kad palaikyti vieni kitus, taip ir renginių ciklas turbūt atsirado, taip ir ta pati gal tinklalaidė, dabar verslių moterų klubas. Ir renginiai grįžta irgi, kovo 8 dieną bus renginys kabliai. Tai ir klausimas yra apie tai, kaip suburti bendruomenę, nes aš kaip ir minėjau, taip, tikrai baltu pavydu tau pavydžiu, nes tikrai turi stiprią bendruomenę, su kuria gali pasikonsultuoti, kuriai gali pati padėti, tai yra labai, labai smagu ir manau, kad labai prasminga, bet kaip suburti tą bendruomenę ir dar svarbesnis dalykas, kaip ją įgalinti veikti, nes tik suburti bendruomenę turbūt neužtenka, kad tai nepradėtų veikti. Ir... Žmonės dažniausiai galvoja, kad jeigu juos seka 25 žmonės, tai čia dar yra negana. Nu, čia žinai, kad čia nieko. Jeigu 100 žmonių, tai čia irgi nieko. Jau kai ten 5000 seka, ai, nu jo, gal čia verta kažką pradėti daryti. O kad esmė viskas prasideda, tai nuo tų 25 žmonių. Ir jeigu tu pradedi vat, kurt kažkokią bendruomenį ir burti, tai tu turi taip pat dirbti ir taip pat elgtis ir taip pat pasirodyti tai bendruomeniai, ar jų yra 25, ar jų yra ten, žinai, 15 tūkstančių. Nu, kad tu turi labai labai gerbti ir su meilė būti su kiekvienu žmogum, kuris ateina ir labai vertinti, nu, va, tai, kas yra. Tai man atrodo, gal čia toks pirmas dalykas, nes, nu, žmonės, kai pradeda socialinės medijas ten savo verslą daryti. Ai, čia mane tik 500 žmonių seka. Ir tada man tas liko yra toksai, kad įsivaizduok, tu būtum sarai, kur yra 500 žmonių. Wow, kiek tave daug žmonių seka. Kad ir 100. Tu buvai kambarį, kur yra 100 žmonių, čia žiauriai daug. Ir mes tiesiog kažkaip visą laiką galvojam, kad yra kažkokie standartai, žinai, kas yra vat, gerai ir tada pagal tai būnam. Ir aišku, po to keista pasidaro, bet pigu man čia žinai kalbėti, kur aš turiu ir didelę moterų bendruomenę ir ten klasteris tiesiog tų žmonių, kurie yra aplink ir aš esu labai už tai dėkinga, bet aš kartais irgi vat, save tame pagaunu, kad kaip man dabar lengva, nu, nes yra, žinai, tūkstančiai žmonių, kurie ten yra ir klausosi ir mūsų engagementas yra, nu, ten nesuvokiamai geros socialiniuose tinkluose, bet tai kaip ten būdavo, kai aš Instagramai taip intensyviai viską darydavau, kaip būdavo 200 žmonių ir tada savęs klausčiau, ar vėl tą patį daryčiau. Nu, va čia truputį tas pats yra, kad kai pradedi verslą ir tiek pats visko vienas turi daryti, kad kai žiūri atgal, kaip buvo prieš 2 metus, galvoju, kaip aš taip galėjau. Kažkur aš tokį jėgų radau ir visko, bet ką tu turi pačioj pradžioj, tu turi tą įsimylėjimo momentą. Žinai, kaip žmonės savo stikai, tie pirmi metai buvo wow, nu ten wow. O ir mums ir Linu buvo, dieve, nu ko, aš ten wow. O, žinai, eina laikas ir to wow faktorius mažėja kartais ir prasideda tas, nu žinai, įsimylėjimas ir meilė yra du labai skirtingi dalykai. Tai su verslu tas pats yra. Tu pačioj pradžioj, kai tik tai pradedi ir tą bendruomenę, kai būri, tai nu, vat, reikia būti labai įsimylėjus stipriai, nes tada tau viskas wow yra ir tu būni tame wow, o tada viskas užauga ir tas darbas prasideda tiesiog. Nu, nežinau, ar čia labai aiškiai, bet šiaip apskritai man atrodo, kad kai pradedi kažkokį projektą, aš nesinį tokį straipsnį rašiau, kad nu, tau reikia su juo susituokti. Nu, čia tas pats, aš atsimenu, kad buvo likos para iki įžadų, nu, kai su Linu susitokėm, ir aš supratau, koks yra svoris šito dalyko. Čia nėra šiaip šventė, čia nėra šiaip mano toks gimtadienis, kur tipo, daug mano draugų susitiko ir visi ten man ir mano partneriai dovanų atnešė. Štai, nu, čia žiedas, nu, čia toks wow. Ir taip pat yra su savo projektu, kai tu pradedi, nu, tu ir skausme, ir varge, ir laimė, ir džiaugsme, tu susitoki su ta idėja ir tu jau nebedarai taip, kad tu žiūri, kad ten su draugu lygini, ar ten jo geresnė, arba ten galvoji, kad ai, geriau ten dar partaimu kažkur kitur nait gal ten padirbti, jeigu čia biškėje ta idėja dabar nesiseka, o tu ir pagarba, ir meilė, ir viskuo esi su ta savo idėja. Tai man atrodo, čia tokie pagrindiniai, nu, basicai yra principai, nes ta bendruomenė užaugs, nu, labai svarbu visą laiką savęs paklausti, o kodėl tave žmonės turėtų sekti. Už tai, kad tu būsi, žinai, kaip vakarėlį, visą laiką būna vienas čiūvas, kuris stovi, už kornerina ten tave į kampą kaip nors ir kalba visą laiką apie save. O tu tik laidai draugiam žvilgsnius, kad išgelbėkis mane kaip nors iš čia dabar.
Tai tu nenori būti apie tą bičią, nesiburs bendruomenė. Tu negali būti apie save. Verslai dažnai va, taip socialinės medijas naudoja, kad pasakoja tik apie savo naujus produktus, savo naujienas, nu, kaip skelbimų lentą viską naudoja. O tu turi galvoti apie savo vertybės, nu, kad, apie ką tu esi. Vat, Patagonija yra labai geras ženklas. Tai yra didžiulė kompanija, kurios tikslas yra ne tik kurti ten labai kokybiškus laisvalaikio plaukę drabužius, kai ten tu kopi kalnus, ar ten plauki kanojom, ar ten dar kažkas, bet jų tikslas kaip kompanijos yra prisidėti prie nu, pasaulio realiai pabaigos, nu, klimato atšilimo stabdymo. Ir tada tokiai kompanijai aš noriu jos bendruomeniai priklausyti, nes tai we have a common enemy, nu čia angliškai yra, žinai, aš tada noriu būti jų kariuomeniai, jų armijoje, dėl to, kad mes turim tą patį priešą. Ir jie turi labai gerai išreikštą, kodėl, nes aš juos seku, nes jie, kokius jie, kokį turinį gerą kūrė apie pasaulio klimato problemas. Ir tai yra taip daug daugiau, negu kažkoks ten džempas iš jų nusipirktas. Tai yra jų vertybės ir tada natūraliai didžiulė bendruomenė apie juos kūrėsi. Ir turėti tą purpose, nu, net nežinau, angliškai turi kitą dimenciją tą žodis dar. Tai tu turi, nes pavyzdžiui, man nėra, ką darai gerai, apie uždirbti daugiau pinigų. Man faina pinigai, aš myliu pinigus labai stipriai, man labai patinka pinigai. Bet man yra, kad Lietuvoje statistika, kad iš 100% visų pradedamų verslų, čia yra naujasia banko statistika, mažiau negu 20% verslų pradeda moteris. Tai mes turim problemą. Ir mano visiška misija yra įgalinti moteris, padėti jom padaryti taip, kad jos savim patikėtų ir turėtų visus įrankius tą verslą kurti. Nes tai yra geresni pinigai, tai yra geresnė senatvė, tai yra stabilesnis vaikų. Nu, tai yra tiesiog yra taip nuostabu patikėti savim ir leisti savo kurti verslą. Bet kodėl Lietuvoje moteris to nedaro? Tai man va tai yra misija įgalinti, padėti tą visą moterų seserystę, o tai, kad mes natūralu, kad mes iš to uždirbam, nes pinigai yra energija, viskas turi suktis ratu. Su žurnalu, su laidom, kodėl tai buvo, nes mano, aš nesupratau, kaip žmonės sukuria verslą, kaip žmonės freelancina. Viskas buvo tiesiog, žinai, paskaitai faina kažkokia sėkmės istorija žurnale, o pats toks loseris jautiesi, nes tau realiai, tavo tikroji realybėj, tai daug kas nesiseka. Ir tu galvoji, kad čia su tavim kažkas negerai, tai čia ne su tavim kažkas negerai. Negerai yra tai, kad niekas nepasakojo tų istorijų. Ir vien jų girdėjimas labai stipriai galina. Tai apie tai buvo žurnalas. Ir tada žmonės nori jungtis tą bendruomenę, nes jie irgi yra apie tai. Čia yra jų traibas, čia vat jų yra dalykas. Tai tu turi turėti tą labai gerą kodėl. Ir esi viename interviu minėjusi, kad prieš metus laiko išmokė, kaip kurti verslą ir norėjai išmokti, kaip valdyti finansus. Kur ieškai tos informacijos, iš kur pati mokai? Nu, viskas ateina su tuo, čia kaip su alkoholizmu yra, žinai, pripažint, kad I have a problem. Man atrodo, su to viskas prasideda. Tai pripažinti, kad nu, nemoki kažko. Bet mes nuo to biškį ir pradėjom, kad va, tu nesi stiprus kažkur. Ir tada pradeda ateiti. Tai tada pirmą nusiperki kažkokį seminarą online, pasižiūri, galvoji, a, okei, okay, nu, šitą išmokau, tada papasakoju kažkiam draugui ir pažįstamui, kad, žinai, kažką pasižiūrėjai, sako, o, dar būtinai šitą turi pasižiūrėti. Tada pažiūrėjai porą seminarų online, galvoji, visai čia įdomu, čia vyksta 2 dienų kažkokias dirbtuvės, nu, varai tenai. Su finansais tai buvo taip, kad aš iš tikro susitikau Karoliną, kuria gerai su finansais yra, ir pradėjau su, ir jis man labai gerai pasakė, nu, kad esmė pinigų yra ta, net tiek, kiek tu uždirbi. Žmogus gali labai daug uždirbti, bet mėnesio gale jam labai mažai lieka. Nu, žinai, kitas gali uždirbti gal net tiek daug, bet jis kažkaip suvaldo tos pinigus geriau, tai kad jam mėnesio gale lieka. Ir esmė yra pradėti investuoti, o mes Lietuvoje neturim investavimo tradicijos. Nu, jie turi žmonės, kurie yra dabar vat, jaunesni, su kripto jinai labai stipriai ateina, bet šiaip tai ką mūsų tėvai darė, tos indėlius dėdavo. Nu, kas dabar jau visi bankai sako, kad nu, nebedarykit taip. O mano draugai iš studijų ten Vokietijoje, nu, jie investuoja nuo pirmų darbų atsidėdavo pinigus ir tai yra pasyvas pajamas, tai yra, kad tu uždirbi pinigų, kai tu miegi, kad tu neturi, žinai, kiekvieną algą užsidirbti ir va, tai tą tu turi tą mėnesį. Tai, man atrodo, pradžioje nieko nereikia dėti tokių pinigų, kurių tu negali prarasti ir su investavimu, nes nebus taip, kad visą laiką auga. Ir tarkim, pagal statistiką, pavyzdžiui, moteris yra geresnis investuotojas, nes vyrai, jie tokie, jiems sunkiau yra išbūti, kai krenta. O moteris, jiems, žinai, patinka stabilumas ir saugumas, tai jos išbus.
su tuo momentu, kai ten labai krenta, nu ir jom per ilgą labai laiką jos daugiau užsidirbs, kai vyrai gal yra labiau linkę rizikuoti. Aš nemėgstu taip skaidyti per daug. Bet statistika šiaip irgi savo banko neseniai skaičiau tokią. Kadangi palietėm socialinius tinklus ir pati Instagram'e, esi ganėtinai aktyvi ir man labai patinka tavo nuoširdumas. Mes jau prieš filmuojant, tai šiek tiek aš sakiau, kad tikrai labai smagu matyti tą tikrą veidą kad, na, ir parodyti, kad na, būna tų ir sudėtingesnių dienų. Bet man labai patinka tavo darbas kaip nuomonės formuotojos, darbas su prekės ženklais. Gal galim pažiūrėti iš tokių dviejų skirtingų dalykų. Tai pirmas dalykas iš tavo kaip iš nuomonės formuotojos pusės ir iš brendo perspektyvos kaip influencerių marketingo dalykas. Aš labai gerbiu Agnę Galevičiūtę. Aš manau, kad jinai yra tiek dalykų perėjus, nuveikus ir padarius moteris. Ir jinai yra kažkada pasakius, kad aš pavyzdžiui savo socialiniuose tinkluose esu skelbimų lenta. Nu ir pas ją taip ir yra, jinai yra viena didžiausia influencerių, pas ją ateini, susimoki štukytę už postuką ir jinai padaro tą postuką. Man kas apie ją patinka, kaip jinai influencerių, jinai neslepia, kad čia yra jos biznis ir kad vat, pas ją tie dalykai vat, taip vyksta. Kai yra tokie dideli influenceriai kaip Agnė, ten irgi biškiai kito žaidimo taisyklės yra, nes aš esu su ne vienu didelės įmonės marketingo vadovu kalbėjus, nu kad tai iš esmės yra kaip, nu, kaip pirkti teliką. Tu tiesiog, tu pirki eterį, kai tu eini pas mega, mega influencerį, tu tą reikia suprasti, nes tave tu tiesiog gauni ryčą labai didelį, tu nebūtinai gauni engagementą ir čia vadu skirtingi dalykai yra. O pavyzdžiui, aš morališkai, aš bandžiau, aš vieną kartą bandžiausi reklamuoti dantų balinimo juosteles, buvo taip, kad mes pradėjom remontą su vyru ir žiūrį reikėjo babkių, nu visi, kas žinok, daro remontas, nu ten yra pinigų rymo mašina tiesiog. Ir aš iš to darbau nesusitaikius. Ir jo, ir man pasiūlė tas juosteles ir labai daug pinigų pasiūlė. Nu tikrai taip neadekvačiai, nes aš pirmą atsisakiau, nu jie labai norėjo, aš tada keliau tą kainą iki neadekvačios, nes maniau, kad tada pasakys ne. Vis tiek pasakė, kad gerai. Ir aš atsimenu, kad aš įkėliau ir ten dar reikėjo taip gulėt ant lovas, laikytas juosteles ir taip šisotis, taip važinai. O man tai kažkaip, nu aš nenaudočiau tų juostelių, mano emalė yra jautri, aš bijau, kad man ten kažkur gabalais tą emalį iškristo, kur susidėčiau, bet mano šiaip dantis yra gan natūraliai balti. Žodžiu, aš po to mėnesį laiko negalėjau naudoti Instagramo. Aš tokią kaltę jaučiau ir prieš follower savo, aš jaučiausi kaip pamelavus, nu ir apgavus, nes aš jaučiu, kad, nu, aš turiu tokį pasitikėjimą savo auditorijos ir aš jaučiu, kad aš tiesiog pardaviau juos visus. Ir man tada nu, nebelieka prasmės, nes aš Instagramą irgi esu, nes aš tame matau prasmę. Aš pati perėjau labai daug, aš ir apie verslą kalbu, kaip ką kuriu ir darau ir atvirai. Ir aš būčiau labai džiaugusios, kad kažkas būtų va, taip kalbėjęs, kai aš bandžiau viską kurti. Ir lygiai taip pat apie tą meilę savo, savo kūną priėmimą. Aš manau, kad tai labai empowerina ir mums reikia tokių istorijų ypatingai socialiniai erdvėjai, kur daug kas yra nudailinta, nufiltrinta, nufotoshopinta ir ten taip toliau. Tai aš matau tame prasme. Ir tada, kai aš pradedu žaisti nebe pagal savo taisyklės, aš mėnesiui laiko, mes tada išsivažiavome į Meksiką, tiesiog išsitryniau, užsijungiau ir aš tokią kaltę jaučiau. Ir aš supratau, kad nu, labai dėja, bet aš net negaliu taip daryti. Nu, aš negaliu būti tą skelbimo lenta. Tai kaip aš darau su brandais ir aš šiaip esu pastebėjęs, kad tai labiau veikia, nes socialinės medijos yra viskas apie pasitikėjimą. Nu, tikrai, 100% apie pasitikėjimą. Tai aš tiesiog pasirašau metų arba pusmečio mažiausiai kontraktą. Tik tai su tais brandais, kurie man labai patinka, tada vadinasi, jų yra labai mažai. Ne su visais taip yra, bet su dalim aš dar gaunu pardavimo procentą, tai gaunasi taip, kad aš beveik kaip ownerą to brandą. Aš jo, nu, man ne tiesiog sumoka ten, žinai, tam tikrą sumą pinigų už postuką ir aš vieną kartą pasipostinau, įdėjau stories, kad pasipostinau ir išeinu. Brandu yra taip gerai, nes man rūpi, nes mes čia kartu šitą dalyką pardavinėjom. Ir man duoda visišką laisvę, aš tą turinį galiu kurti kaip aš noriu, man nereikia ten kažkam nusiųsti, kad sužiūrėtų kiekvieną žodelį, ten patinka ar nepatinka, kaip kažką pasakiau. O ir brandu yra iš tikro gerai, nes man tada rūpi, aš papostinsiu ne vieną kartą, aš papostinsiu daug storių, aš kai gaunu kokį nors produktą, aš pirmą dažniausiai sakau, kad žiūrėkit, hebra, aš nežinau, ar aš dirbsiu, mes testuojam, aš pasakysiu, ar man patinka, ką jūs apie tai manot, ir man atrodo, ir tas skaidrumas yra labai nu, svarbu, kad aš gaunu štai pinigų, bet aš labai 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 stipriai atrenku, nes reklama nėra šiaip blogis ir brandam reklama nėra blogis, reklama yra būdas padėti surasti tavo produktą žmogui, kuris jo ieško. Tai mano reklama yra rekomendacija ir tada tai užbildina pasitikėjimą, nes žmogus mato, kad tu ilgą laiką
naudoji, vartoji tą patį dalyką. Kad tai nėra tiesiog, kaip su influenceriam būna, kur šampūnus reklamuoja. Vieną mėnesį, žinai, vieną šampūną naudoja, kitą mėnesį jau kitą. Tai iš kur tu žinai, kad jis veikia? Turbūt šis su jo galvoti nesiplovė. Kaip aparatas veikia? Gaunė mailą, siūlom tiek pinigų už tą dalyką. Į Omnivą, op, atkeliauja simtinuką, susifotkinį, papaustinį, o pato ten draugai atduodė tą šampūną. Kalbant apie marketingo strategijas, ir esi ir interviu vieną minėjusi, kad buvo labai stiprus šuolis, kad reikėjo socialiniam tinklam atiduoti 6000 eurų biudžetą. Nu, ta pradinė investicija, kai tu pradėjai dirbti su Facebook'o reklama, yra brangi dėl to, kad tu keli tik tai hipotezes, kam bus įdomu pamatyti tavo reklamą, nu kas yra tavo auditorija ir kas pirks iš tavęs. Tai pradžioj tu turi, nu taip, suinvestuoti pinigų išsitestavimui, tu taip šaudai visur, žinai, ir po to tu iš tų gauni rezultatus, supranti, kas yra ta auditorija ir ten pradeda atsipirkti. Mums pasisekė, mums šiaip beveik iš karto pradėjo atsipirkti ir mes neinvestavom pinigų, kurių neturėjom ten kažkaip iš savo kišenės, mes jau buvom užsidirbusios, organiškai pasileidusios dalykus, nu ir tada visą tą prieviršį sudėjom būtent, kad nusisamdyt, bet mes nusisamdėm geriausius specialistus. Ir čia buvo tas geriausias sprendimas. Kaip surado tuos specialistus geriausius? Aš mačiau, kas dirba Manilai. O Manila labai gerai varos reklamom, tikrai labai gerai varos reklamom ir aš tuo metu buvau viduj Manilas kaip jų vienas iš veidų ir man tikrai Monika ir Vytautas yra žmonės, kurie nu, tikrai tenai padarė labai didžiulį darbą, aš labai nu, gerbiau, kaip pasakė kainą žaktelėjau, nu ten, ta prasme, wow, kiek pinigų. Bet tuo pačiu nu, gerai padaryta Facebook'o reklama, tai nėra, kai tu tenai pirki reklamą, blogai padaryta reklama reiškia, kad tu sudėsi pinigų ir tau neatsipirks. Gerai padaryta reklama, kad nepradėt per daug industrijos žargono vartoti, tau atsipirks 3 kartus, 4 kartus. Tai esmė, kad tu suinvestuoji 1000, nu, bet tu užsidirbsi 3000. Aišku, iš ten tų 3000, nu, bet aš čia butaforiškai sakau, tau nusims ten kaštai, ką tu sumoki žmonėm ir taip toliau, bet tau vis tiek lieka. Bet reikia suprasti, kad yra organinis turinys ir yra reklama socialiniuose tinkluose. Ir mes klube moterų daug apie tai kalbam, tai yra du skirtingi dalykai. Tai, kad tu rašai postą į savo Instagram arba Facebook'ą, nu, aišku, ten kažkas pamatys ir gal nusipirkt, bet tai nėra reklama. Tu kuri turinį savo bendruomenį ir tu tą turinį turi kurti 80-20 taisyklę, kad 80% vat, kaip apie Patagoniją pasakau, tu tiesiog kuri apie savo vertybės, apie tai, kas rūpia, apie tai, kas tu esi, mes podcastus, nu tiesiog tu kuri tą turinį, o 20% tu gali hebrai pasakyti, žiūrėk, čia naują dalyką išleidžiam, čia pristatysim tuoj, čia gal norit nusipirkti ką nors. Tai o dažniausiai atvirkščiai būna, ten 20% kažką biškį pakuria, o 80% išnaudoja savo socialinius tinklus, tam brandui, nu, būt skelbimų lenta. Tai čia vat reikia susitvarkyti, kad tavo organinis turinys ir tavo socialiniai tinklai, jie neturi būti kuriami su intencija, ta pagrindinė, kad žiūrėkit, čia nulaidėlė, naujas produktėlis, kažką parduodam, o tavo reklama, kuri yra leidžiama, tai jinai yra, viskas turi parduoti. Šiaip su verslu yra, iš esmės, verslas nėra tvarus dalykas, nes tvarumas apie tai, kad žmonės nieko nepirktų ir mažiau vartotų, nu, žinai, mažesnis vartojimas. Verslas yra, kad pirktų ir auktų, nu, čia biškis susikerta, bet labai reikia į savyje turėti tą įsitikinimą, kad kada yra reklama, čia nėra, ai, šiaip čia, žinai, pabūstinsiu Facebook'o postą. Pabūstinti Facebook'o postą reiškia išaukti fejerverkai viršu, tu nežinai, tau pamatė kas nors, nepamatė, iš čia šito atėjo pardavimai, ne iš šito atėjo pardavimai. O iš tikrųjų specialistai turi dirbti su medija pirkimu ir ta Facebook'o Instagram'as reklama, nes jis gali labai stipriai atsipirkti, bet jis turi būti gerai padaryti. Reikia suprasti, kaip ją daryti, nes tai ir atrodo kitaip negu tavo ta organinė reklama. Reikime prie tavo vieno tokio, sakyčiau, sėkmingiausio turbūt projekto. Tai yra būtent bendruomenės sukūrimas, verslių moterų apjungimas. Ir jeigu aš dabar neklystu, irgi kažkur mačiau, lyg tai yra 600 narių šiuo metu. Ir 600 jau, link 700 einam. Nu, mum greitai auga, tikrai mes prieš 3 mėnesius pradėjom. Ir aš atsimenu iš tikrųjų, kai tu apie šitą idėją kalbėjai dar, tik tai dar nebuvo pradėta jinai daryti, ir tuo metu atrodė, kad na, daug tų įvairių mokymų, kursų yra paleista ir na, turbūt yra kažkoksai galimybė, kad tai pasiseks, bet dabar priejaus ten laikotarpį matosi, kad tai labai gerai sekasi. Ar aš suklysiu, kad per mėnesį tai turėtų būti apyvarta vien iš bendruomenės apie 10 tūkstančių eurų kažkur?
Tai jau tai tikrai yra stabilios ir didelės pajamos, kurios... Todėl labai fainos subscriptionas. Tau nereikia kiekvieną kartą parduoti. Tu parduodi vieną kartą ir tada tu jau yra visa esmė vat, būtent apie tą kokybę, kodėl žmogus pasiliks. Ir tada tai yra taip satisfying, nes tu tada, nu, tu tikrai jau tada jau kuri ir esi su tai žmonėm, o kai tu paleidi tik tai produktą, nes mes pradėjom nuo to, nu tai ir dabar yra, ir tai yra didelė verslo šaka, tai yra, ką dar ir gerai, kursai, seminarai gali nusipirkti internetu. Ir žiūrėti, žinai, bėgodama, sportuodama, ant sofos sėdėdama, gamindama valgyt, man labai patiko, viena iš priežasčių, kodėl mums tai pasiekė, nes mes liberalizavom tą būdą kaip mokytis. Nu, man tai buvo labai svarbu nuo pat pradžių, kad man nepatinka šiaip sėdėti, va taip vakare atsisėdus ten su arbatos padėliu ir būtinai ten žiūrėti dabar kursą su užrašinę. Aš kursus žiūriu tikrai, va čia netoli miškas yra, kai mišką varu pabėgiot, indus plaudama, beprotiškai daug kursų su pražiūrėjus. Bet va kiekvieną kartą parduoti, nu tai ir yra tos nežinomybės. Vieną mėnesį išleisi vieną kursą, ten tiek tūkstančių nupirks, tokią vat turėsi gražą, kitą mėnesį gal nepavyks taip gerai. Ir tu kažkiek tada tų trendų turi vaikytis, žiūrėt, ką perka. O su, kai mes paleidom prieš 3 mėnesius veiklių moterų klubą, tai tenai vieną kartą tu parduodi, o tada jau yra, kad tu turi kurt labai gerą turinį, kad žmogus išliktų. Kas nepatiko su kitais gal klubais ir bendruomenėm, bet nebūtinai Lietuvoje, nu ką aš ir užsienį mačiau, kad yra labai daug tokios butaforijos. Nu ten, kaip sukurti 5 būdai sėkmingą rilsą. Nu, daug tokios info, kurią tu šiaip ir taip gali pasigūglinti, tenai būna. Žmonės gal teoretikai ateina papasakot, nu kaip reikia daryti, o ne tokia iš industrijos. Tai pavyzdžiui, mes tiesiog labai tą kartelę turim aukštą, kad jeigu pas mus kažkas kalba, nu, ten pavyzdžiui apie marketingą ateina ta pati Monika kalbėti, kuri sukūrė nu, Manilos, ten 3 milijonus pardavimų per metus padarė, mum beprotiškai išaugino, tai aš žinau, kad jinai yra profetame ir jinai gali pasakoti dabar industrijoje, kaip veikia dalykai. Apie marketingą toliau ateina kalbėti Jeva Bijoko vadovė, ką jie darė, kaip jie kiligo, pavyzdžiui, launchino su Rasa Keitė, apie tokį didžiulį rebrandą, bet jinai pakalba iš tokios buiteko virtuvės verslo pusės. Giedrė Vilkė, kuri sukūrė, nu, nesukūrė Pigų LT, bet jinai išaugino 10 metų buvo marketingo vadovė, taigi Pigų LT buvo kamurkė, kai jinai pradėjo, o dabar didžiuliai sandėliai, dabar jinai išėjo launchint Aboutwear, kas irgi beprotiškai greitai auga. Tai pas mus ateina moteris, kurios yra nu, visiškos profės, mokyt, mentorint kitas moteris. Ir labai faina, nes pas mus nėra to tokio business sexy elemento, nu, kur biškiai yra vat, moterų pasaulį to, kur ten būtinai, žinai, su švarkeliu ten turi skavos padukų nusifotkint. Aš gal sarkasiškai truputį apie tai sakau, kad pas mus labiau yra taip, kad moteris sėdė su 2 vaikais, va tokiu kuodu, dar nesiprausus šiandien, bet jinai daro, jinai nori daryti savo verslą. Mes tas moteris servinam, kurios ateina, jos yra arba dar nežino, ką nori daryti, bet labai nori kažką daryti, arba jau pradėjo daryti ir biški nėra pardavimų, ir biški kažkas stringa. Ir vat aš tenai esu, kad mes padėtumėm. O gali pasidalinti, kaip tu parduodi tą idėją tom lektoriam, kur paminėjai, tai yra didelių brandų atstovės ir... Tai taip pat, kaip parduodavo žurnalus, paskambin. Žmonės nepakankamai naudojasi telefonu. Visi mėgsta labai mėliukus rašyti. O man atrodo, kad čia yra toks šansas geras, nes čia visiškai neišnaudota, žinai, rinkos niša. Tiesiog skambin žmonėm. Nu, nes kiek tau žmonių per dieną paskambina? Nu, ten, nežinau, kad mašiną užstatėjai kur nors, arba ten, žinai, kai nori, kad nors... Nu, labai retai mums skambina kas nors. Tai va, dėl to labai fainai, aš tiesiog paskambinu, prisistatau, kas esu, sakau, turit minutę, nu, čia pašnekam, žiūrėkit, aš turiu tokį klubą, čia yra apie tai, vertybiškai apie tai, jau girdžiu, kad patinka, ir tai sakau, žiūrėkit, aš čia parašysiu emailą, susitariam datą, padovanoju narystę ir leidžiu žmogui pirmą pačiam pasimatuoti temperatūrą ir pasižiūrėti, suprasti, apie ką gali kalbėti. Kaip suburti tą auditoriją bendruomenę, kuri yra tenai? Kokį kanalą? Ar tai yra būtent labiau atėję iš tavo viso to įdirbio, tavo daryto darbo? Ar tai yra kažkokie irgi na, labai gal kūrybiniai kažkokie sprendimai, kaip ir paminėjai, nemažai išleidžiama ir socialiniam tinklam? Aha. Kaip pritraukti? Bet nemažai ir grįžta. Nereikia bijoti išleisti pinigų, nes pinigai yra kaip vanduo. Jeigu jie stovi, jie pūva. Nu, tu turi leisti. O kaip padaryti, kad parduot dalykus ir pritraukt, tai pirmą daryk kokybišką produktą. Facebookas, Instagramas, viskas yra kanalai. Tai yra kanalai, per kur reklamuoti, reklama yra geras dalykas. Nu, bet tavo esmė, tu turi sukurti tokį gerą dalyką, kad žmogus parekomenduotų dar ir draugui.
tokį gerą naujienlaiškį parašyti, kad mes naujienlaiškius darom su marketingu, niekas Lietuvoje normaliai. Tai yra taip neišnaudota, nu nerealiai neišnaudota. Aurimas daro, kur audiotekas, aš irgi kalbinau jį, bet kiek žinau, ir pas jūs naujienlaiškių temą jisai taip, jisai klube padarė 2 valandų seminarą ir aš Aurimą atsitempiau besispardantį, kur man tavo, kad neturi laiko ir taip toliau, aš ten išmaldavau, kad jisai ateitų moterim papasakotų, nes tai yra nuostabu, kiek jisai uždirba darydamas naujienlaiškį. Naujienlaiškis nekainuoja. Facebook'e reklamą rodyt kainuoja. Naujienlaiškis, tu tau nekainuoja jį išsiųsti. Nu gerai, ten yra ten platformos kažkokie mokesčiai, bet iš esmės tai jau yra tavo auditorija, kurią pasikeitęs algoritmas iš tavęs nebepaims. Tai pirmas dalykas, pritraukti žmonės ir parduoti, yra tiesiog sukurti gerą dalyką. Nu kur tu, aš stoviu už tai, ką aš sukuriu mūrų. 150%. Nukirskit man abi rankas, tenai yra kokybė. Ir tada niekam nėra sunku tai pardavinėti. Kai aš rašinėjau reklamas, aš kaip išpratėjau, aš to tikiu. Ir žmonės, nu, tai jaučia tada. Turėjau stiprią bendruomenę, augančią bendruomenę ir jau gali šiek tiek ir pasakyti problemom ar su kokiais klausimais dažniausiai moterys kreipiasi norėdamos įgyvendinti kažkokį savo projektą. Nori pradėti verslą. Arba pradėjo verslą ir kažkas nevažiuoja. Tai arba yra atrasti savo kelią. Nu, nes mes visi galvojom, kad turim gyventi kažkokį vieną gyvenimo scenarijų. Ten tėvai biški patarė, ką studijuotų nivierį, arba pats ten šoviai nusprendė, įgavai specialybę ir važiuoja to pačiu traukinį visą gyvenimą. O gyvenimas yra pilnas, ten gali būti labai daug scenarijų visokių. Tai, man atrodo, žmonės kažkurio gyvenimo etapu, kartais moteris po motinystės išėjimo supranta, kad gal nebenori grįžti tą patį ir nori kažkaip iš naujo save atrasti. Arba tiesiog, kad jeigu atsikeli ryte į darbą ir galvoja, kad nu, nesimėgauju 100% iš to dalyko, tai faina, gal kažką atėjo laikas keisti. Tai pas mus ateina žmonės, kurie vat, nežino, kas tai galėtų būti ir yra tikrai labai daug visko, kad padėti atrasti, suprasti, kaip ieškoti, kaip išsibandyti viską ir yra tada kaip kurti savo verslą arba yra pati pradžia, nu kaip pradėti o po to yra realiai labai daug apie tai, kaip auginti pardavimus kaip daryti marketingą. Tiesiog negaliu šito dalyko nepaklausti, kadangi ir pati net ir esi išleidus kursą šią temą, beje jo dabar platformoje nėra, tai yra PR-o darymas ir ryšio užmezgimas su žiniasklaida. Jis yra klube, ne viskas, kas yra pardavime, nu, yra daug dalykų, kurie yra viduje, klube, nu, mes ir kuriam taip vertę moteriam. Tai čia viena iš priežasčių, kodėl tu, šiaip seminaras kainuoja 29 eurus, vienas, o tu už 25 eurus mėnesį laiko klube gali žiūrėti da, ne tik viską beveik, ten 10% dalykų, poros iš tikrųjų dalykų nėra klube, dėl sutarčių su lektoriais, bet tu dar žiūri labai daug ekstra turinio, kurio iš vis net nėra pardavime. Tai ateina Beatričia iš žmonių žurnalo papasakot apie tai, iš tikro, kaip parašyti tokį pičą, kad tave paimtų, įsidėtų kaip verslą, nu kokį tu press release, tą pranešimą spaudai turi parašyti, kad atkreiptų dėmesį, nes redaktorių, taigi ten žinutės, tos dėžutės yra bombarduojamos tiesiog laiškais. Tai kaip tau išsiskirti, Algė ateina Lamus Lėnio, buvusi, nu, įkūrėjo buvusi redaktorių, kuri pastatė Lamus Lėnį, papasakot apie turinio kūrimą, tai pas mus labai daug yra apie tą ryšio užmezgimą ir su žiniasklaida ir patį marketingą. Nu, nepamiršk, kad žurnalistai žmonės yra. Nu, ir kad irgi paskambint, mažai kas skambina, tai išsinti pranešimą spaudai, palauk, neskambink iš karto, kitą dieną, sveiki, ar gavot, ar matėt, ir gali ten, žinai, jeigu sakys, kad, ne, kad gavau dar nespėjau perskaityti, arba dar nemačiau, nepriejau, tai tiesiog būk pasiruošus, čia kaip su startupai, žinai, elevator pitch. Greitai, 10-20 sekundžių turi, go in there, nu tiesiog, papičink apie ką tai yra. Ir labai svarbu, kad nu, jeigu tai yra tiesiog naujiena, tai žurnalistam ir nebus įdomu. Nu, kodėl kažkas turi parašyta apie tai, kad tu išleidai naujas pėtkelnes, nu, arba ten žvakių kolekcija. Bet jeigu tavo tos pėtkelnes yra kurtos kartu su moterų krizių centru, 10% pardavimų keliauja padėti moterim, jeigu apie tas pėtkelnes yra kažkokia gera istorija, tai aišku. Bet reikia vat nepamiršti, kad ir atsistoti to žurnalisto nu, batus ir suvokti, kad o tai apie ką jam parašyti. Tai už žurnalistą reikia visą laiką žurnalistą padaryti namų darbus. Nu, jau sukramtyti iki galo, kad labai lengva ir aišku,
nereikėtų papildomai ekstra dalykų, kad būtų galima nufatkinti tavo tekstą ir dėti, nukopinti, ten biškai gal patvarkyti ir dėti į website, nes visi yra labai busy žmonės. Žinai, aš, pavyzdžiui, Anglijoje, kai dirbau PR agentūros komunikacijose, tai mes darydavom tokius dalykus, kad aš tai tiesiog nueidavau kavos su tai žurnalistais, pasikviesdavau pusryčių, atnešdavau daug visokių samplų, dovanų dalykų, tų produktų, kurios mes reklamuojam. Bet man atrodo, kad visa tai turi būti daroma, taip visada. Ir aš gal Lietuvoje nėra tos praktikos eiti labai su žurnalistais arbatos ar kavos, bet jeigu tu esi brandas ir tu žinai, kad tu nori čia kaip su draugystė, su žmogum, visą laiką palaikyti ryšį, ne tik tada atsiminti, kai tau kažko reikia iš to žurnalisto ir ten rašyti 16 laiškų jam ar matei, o pasiekti socialiniuose tinkluose, atsiųsti į šiaip žmogui siūsti dovanos, tai nelabai gali, bet jeigu tu gamini ten, nežinau, saldainius, tai visai redakcijai, žinai, nes išleidai kažkokį naują dalyką. Prisimint visą laiką tą ryšį, palaikyti, ir tada natūraliai, kai tu launchinsi kažkokią naują kolekciją arba dar kažką, tai jau ir patys pastebės. Bet to pačiu negalvot, kad žmonės tave turi pastebėti, nes visi too busy. Ir nebijoti tiesiog apie save pasakyti. Palietė labai svarbią temą, tai yra emocinė sveikata. Pati nemažai daliniesi ir kaip iš tikrųjų neperdegti, darant daug skirtingų projektų, veiklų, įsisukant į tą visą rutiną ir kaip susikurti tą rutiną, kuri leistų ir pagalvoti tų dalykus. Jo, žinai, vakar pas mus klube buvo Uta, čia dar viena mergina Aistė. Uta yra suknelių vestuvinių startuolis. Jinai pasakojo, kad jinai buvo apsiskaičiavęs, kad atsipirktų viskas, investicija pradinė, reikėtų per sezoną parduoti 18 suknelių, jinai per sezoną pardavė 100. Jinai sprogo tiesiog. Ir jinai vakar buvo klube. Ir faina, kad klube yra tas toksai tiesumas ir toks tikrumas. Ir jinai sakė, kokia aš esu pavargus. Kad jūs žinotumėt, kokia aš esu pavargus. Iš dalies, kad tu sukurtum verslą, tai pareikalavo tavo tokio gyvybinio resurso. Nes aš esu kažkada dariu su Tadu Černiausku, jis žinomas fotomenininkas yra, ir jis man pasakojo, kad kai jo per vieną naktį ten Bored Panda pasidalina darbais, ir ten nuvilnijo per visą pasaulį, jam visiškai ten Washington Post ir taip toliau visi pradėjo postinti, jis pasakė, aš atsikeldu ir man drebėdavo rankos, bet ne iš baimės, o nes to gero streso tiesiog per daug būdavo. Ir Aistė taip pasidalina apie tą pervargimą ir tada taip labai, kai tu girdi kitą moterį, kuri kalba apie tai, kaip daug resurso iš tavęs pareikalavo pradėti verslą ir po to dalinosi apie tai, kad bet kiekvienoje dienoje tu turi pradėti atrasti, kaip tu pailsi. Aš, pavyzdžiui, šiandien tarp visų darbų 20 minučių važiavau į mišką. Man reikia bent jau tos 20 minučių, kad aš pabūčiau gamtoje ar pasižiūrėčiau tas egles apsnigusias. Pamedituoti, kiekvienoj dienoj turi tokių kišenėlių daug susirasti, kur tu kažkaip pailsi, nes tu negali naudoti savęs į kreditą. Aš anksčiau galvodavau, kad aicint savaitgalį išsimegosiu, bet tai kokia tada to kaina, tokio varimo visą savaitę yra, nes ateina savaitgalis ir tu esi, tas nebėra. Tu nebesi ten su savo, žinai, mylimu žmogum, tau reikia tiesiog tokios stilos, nori palysti ant po kaldra ir kažkaip atsigauti. Tai aš taip gyvenime nenoriu varyti. Aš nenoriu, žinai, dalinti savo energiją visas šalis ir tada nebeturėti asmeninio gyvenimo, nes darbas labai gali suvalgyti. Ir reikia suprasti, kad pirmus metus jisai kažkiek valgys, yra labai sunku. Aš kaip Londone su startuoliais dirbdavau, aš Džeimsas buvo toksai biržas, aš jam PR'ą dariau, jisai mėgodavo po savo stalu. Tikrai, jisai kartais mėgodavo tenai. Ir, žinai, yra taip, kad pačioj pradžioj aš tavęs daug reikalaus ir tu daug turėsi duoti, kaip mama su kūdikiu yra. Būna mano draugas susilaukia vaikų pirmus metus kalbėt, rodintas negirdi. Ten taip toli kažkur yra jos akise, nes jis yra tokia pavargus su tavo vaiku, nes jisai tiek gyvybinio resurso paima. Su verslu irgi taip yra. Ne visi turi sunkius vaikus, kai kurie turi lengvus vaikus, visaip gali būti. Tai aš, pavyzdžiui, su ką darai daryti gerai, kai pradėjo labai augti. Aš turiu tokią taisyklę, kur čia galvoju, kad reikia grįžti, kad aš iki 12 dienos nieko nedirbdavau. Man nebent ten jau gaisras milžiniškas yra, aš ten pakelsiu ragelį, atsisėsiu, pasižiūrėsiu, bet šiaip aš iki 12 dienos nieko nedarydavau. Aš skirdavau laiką savo, pabūt ramiai, nes dar reikia atsikratyti to galvojimo, kad mes dirbam 8 valandas. Bullshit, ką žmonės veikia, jeigu 8 valandas dirba darbe, paminėja pusę laiko.
aš dirbu 4-5 valandas, bet tada tu turi tas 4-5 valandas ir jos yra tokios kokybiškos, geros valandos, kurios yra sudėtas į verslą. Ir tada irgi suprasti, kad yra cikliškumo. Pavyzdžiui, pas mus yra, kai žmonės prisijungia į komandą, pasakyta, kad yra kalėdos ir juodasis penktadienis, ypatingai juodasis penktadienis, sorry, hebra, bus viršvalandžio. Nes tai yra mūsų didžiausi metų pardavimai. Bet aš, pavyzdžiui, komandai neturiu visiškai jokių darbo valandų, gali dirbti kiek nori, aš turiu visiškai radikalų pasitikėjimą, radikalią tiesą, kad visi, jeigu kažkas blogai, gali pasakyti, jeigu padaro klaidas, gali pasakyti. Ir aš pasitikiu, kad reikia tiesiog padaryti darbus. O ne žaisti ten, žinai, kažkokio vaikų darželio ir saugusių kalėjimo, kur ten, aš atsimenu, kažką turėdavau darbą, kur atina. Ir ten taip pat jau 9 ryto jūs čia porą minučių vėluojat. Jau ten, žinai, o ten, žinai, 5 valandą visi susirenka šmutkės ir susirenka šviesą svaram. Tai ne, man patinka, kai darbas yra kūryba. O kai tu kuri, tai tu ir nuini, ta flow ir tau tada ta tikmė kažką kitokią pasidaro. Kai praėjusį kartą kalbėjome apie Warreną Buffettą, tiesiog priminsiu, kad vidutinė metinė grąža jo siekia apie 19% ir akcijų rinką jisai aplenkė apie 9% per labai labai ilgą laiką, ten vos ne pusę amžių. Tai klausimas, kaip fondų valdytojams arba, na, vadinkim, profesionaliem investuotojams, bendrai fondų valdytojams kaip masiai, sekasi aplenkti rinką arba kokius rezultatus pasiekti. Pavyzdį, paimsim valdytojus, kurie investuoja į JAF akcijas, į tas, vadinkim, stambes JAF akcijas. Pagal Džono Boglo, reiškia, Vanguard įkūrėjo skaičiavimus, tiem personaliem valdytojam, kaip masiai, kaip visumai, per ilgą laikotarpį, gal tik tai 10% ar 5 ar 10% pavyksta aplenkti indeksą. Tuo tarpu didžioji dalis tų aktyvių valdytojų nuo rinkos atsilieka maždaug 1%. Kitaip tariant, per tą vidutinį valdymo mokestį. Be abejo, yra tų valdytojų, kurie rinką sugeba aplenkti ilgą laikotarpį ir tarkim 1 ar 2%. Yra ir tokių, kuriems rinkos nepavyksta aplenkti ir jie tarkim atsilieka tais pačiais 2%. Bet jeigu taip imti jau viduriuką, tai būtų, kad didžioji dalis maždaug apie tarp 0-1% uždirba mažiau negu rinka dėl jau minėtų išlaidų, gyvenant neidėliam pasaulyje, tai reiškia, kur reikia mokėti mokesčius, aplenkti indeksą, kuris neturi jokių išlaidų, nu, yra labai labai sudėtinga. Kaip manote, ar tai yra blogas rezultatas ar geras? Tai iš vienos pusės taip, mes galime investuoti į pasyviai valdomą fondą ir uždirbti, patekti tą tarp 0-1% kategoriją, kad nuo rinkos atsiliekam. Aš jau užbėgsiu už akių ir paliesiu kitą klausimą, o kaipgi sekasi paprastiem investuotojams. Tai manau, kad palyginti tiek vienų, tiek kitų rezultatus yra labai svarbu. Pagal tokios organizacijos kaip Dalbar, reiškia, yra Amerikoje asociacija, kuri jau beros 20 metų bando įvertinti paprastų investuotojų, investuojančių akcijų rinkų, obligacijų rinkų rezultatus. Tai jų skaičiavimais per paskutinius 20 metų vidutinis investuotojas į akcijas nuo rinkos atsiliko maždaug 5%. Tai jeigu profesionalus valdytojas atsiliko maždaug 1%, tai paprastas investuotojas atsiliko maždaug 5%. Tai jeigu, tarkim, akcijų grąža buvo 10%, tai paprastų investuotojų grąža buvo 5%. O buvo periodų, kad netgi paprastų investuotojų į akcijas grąža neviršijo infliacijos. Ar valdytojų, profesionalių valdytojų tas rezultatas yra tikrai toksai blogas? Na, lyginant su vidutiniu paprastų investuotojų tikrai ne. Ir paprastų investuotojų rezultatus nemaža dalimi įtakojo į be abejo mokesčiai. Tai tiek mokesčiai sumokami darant sandorius, tiek mokesčiai už įvairias gal aptarnavimo sąskaitų, aptarnavimo paslaugas. Antras labai svarbus ingredientas to blogo rezultato buvo per aktyvi prekyba, sandorių darimas tada, kada jų nereikia daryti. Tai reiškia, ne pirkimas pigiai, pardavimas brangiai, o atvirkščiai pirkimas brangiai, pardavimas pigiai. Vėlgi yra daugybė tyrimų, kurie parodo, kad investuotojai iš akcijų išeina tada, kada jos atpinga, o investuoja tada, kada jos yra pabrangusios ir brangsta. Tai visi šitie dalykai, įvairios, vadinkim, psichologinės problemos, kaip baimė, godumas, per didelis pasitikėjimas savimi ir panašiai, realiai paprastiem investuotojams kaip visumai
atveda prie tokio rezultato, kad nuo rinkos atsilieka gerokai daugiau negu tas, vadinkim, profesionalus investuotojas, kuris iš principo sugeba uždirbti plius minus rinkos gražą po visų kaštų. Tokia yra realybė ir dabar jau kiekvienas iš mūsų turime, reiškia, nuspręsti, kokį investavimo kelią mes kaip individualus investuotojas norim pasirinkti, ar bandysim aplenkti rinką, ar investuosim į pasyvius, pigius instrumentus, tačiau netgi ir šitoj vietoj dar yra labai daug įvairiausių klausimų ir tokių, vadinkim, techninių detalių, kaip nepasiduoti baimiai, kaštus išlaikyti mažus, kaip neparduoti, kai atpinga arba nepirkti brangiai, kaip nepasiduoti įvairiom piramidėm ar tam tikriem mitam, kad, reiškia, nesusigundyti tom investicijom, kur galim prarasti visus pinigus. Tai čia jau kalba yra apie portfelio formavimą, bet realybė dėja yra tokia, kad taip, mes kaip investuotojai, paprasti investuotojai siekiam uždirbti gražą, kuri turbūt viršyje sėkmingiausių investuotojų gražą, bet galiausiai kaip visuma uždirbame gerokai mažesnę gražą negu rinkos vidurkis. Pabaigai galim būtų pabrėžti, kad turbūt toks efektyviausias ir paprasčiausias sprendimas, ką kiekvienas iš mūsų galim padaryti, tai tiesiog susiformuoti pasyviai valdomą portfelį, kuris atitinka mūsų rizikos parametrus iš efektyviausių instrumentų, kad kaštus laikyti kuo mažesnius ir tiesiog laikytis tos strategijos. Bet kaip yra vienas žmogus pasakęs, tai, kas atrodo paprasta, nėra lengvai padaroma. Tai, kaip minėjau, yra daug psichologinių dalykų, tai kitose dalyse pakalbėsim apie portfelio formavimą, apie tai, kaip išvengti tų klaidų ir panašiai. Ar gali vaikai investuoti sutelktinio finansavimo platformose? Didžiulis džiaugsmas, kad mūsų jaunimas pradeda vis labiau domėtis savo finansais, o jų tėvai atkreipia daug didesnį dėmesį į vaikų finansinį raštingumą ir išsilavinimą. Platformos tapo tikrai puikiu įrankiu pradėti investuoti jaunimui. Na, galima net ir sakyti šiek tiek pažaisti. Nors žaidimai žaidimais, bet mūsų platformoje, kaip pavyzdys, jau investavo 206 jaunuoliai, kurie investavo daugiau negu 110 tūkstančių eurų. Taigi, pasirodo, mūsų jaunimas yra tikrai pakankamai turtingas ir labai smagu, kad tiek Lietuvos bankas, tiek ir ministerijos, tiek ir mes pradedama vis garsiau kalbėti apie tai, kaip vaikams valdyti savo finansus. Į platformą sutelktinio finansavimo vaikai gali investuoti nuo 7 metų patys, nes jau tada jiems gali būti atidaryta banko sąskaita. Žinoma, bus reikalingas tėvų patvirtinimas. Tačiau tikrai žinau ne vieną tėvelį, kuris atsisėdęs pasakoja vaikams, kaip investuoti, padeda teisingai sudaryti savo investicinį portfelį ir tai prisideda prie iš tiesų puikios savo vaiko ateities gerovės. Vaikai daug lengviau įsitraukia į investavimą, kai tai yra daroma praktiškai, kaip žaidimas. Mūsų jaunoji karta labai mėgsta įvairiausius appsus, internetinius puslapius, naudotis kompiuteriu, na, o būtent investavimas per sutelktinio finansavimo platformas toks ir yra. Kiek matau iš socialinių tinklų, tu mėgsti labai skaityti ir dažnai daliniesi įvairiom rekomendacijom. Ką šiuo metu skaitai ir ką rekomenduotum perskaityti kitiems? Aha, šiaip principų skaitau dalyje. Mes knygų klubą turim. Aš šiaip pasirinkau šitą knygą, nes biškį iššūkį norėjau, nes visi jau skaito ją. Nu, tai davai pabandom. Tai su tokiom knygom, su jom yra biški problema ta, kad tai jisai žiūri spūdingas, yra nu, Bridgewater, viena didžiausia pasaulio įmonių, tai yra kaip investicijų Steve Jobsas, bet jisai pradėjo savo verslą prieš tiek metų, ta industrija taip kitokia buvo, ne viską gali jiems išgrina pinigą, bet principai, kaip jisai tą įmonę kūrė, nu, labai labai patinka ir man atrodo, daug tenai galima visko pasisemti. Aš tokių, žinai, knygų, kad parekomenduot, kad, važiuoju, ką tik skaičiau, Anne Lamont yra tokia knyga Bird by Bird. Aš nežinau, ar yra išversta į lietuvių kalbą. Tai yra apie tą mano tatuškę, žingsneliais. Ten yra tokia visai gera knyga apie kūrybiškumą paskaityti. Jis iš principo atrodo apie rašymą, bet ne apie gyvenimą. Jis nėra apie rašymą. Šiaip yra moterims tokia knyga su tragišku viršeliu, kas nors turėtų nubausti tą leidyklą, nežinau, kur išleido,
bet siek daugiau, vadinasi. Ten yra tokia labai faina koučerė parašius ir ten visa idėja apie vidinį kritiką ir apie darbą su vidiniu kritiku. Tai jinai moterim yra skirta, bet jinai tikrai ir vyram labai, labai tiks. Tai iš tikrųjų, Rasa, aš labai noriu tau padėkoti už tą skirtą laiką. Tikrai praleidau nemažai laiko, tai šiek tiek atsiprašau, kad net viršinom tą laiką, bet na... Valam to ką. Praėjo labai, labai greitai tas laikas. Labai tai labai, labai smagu ir labai gera, kad tu labai atvirai daliniesi ir nuo širdžiai daliniesi. Tai iš tikrųjų noriu palinkėti, kad tas klubas dar auktų ne kartais, ne dešimtim kartų, kaip minėjai, kadrai gerai, jau net dar daug, nežinau, šimtais kartų, nes labai, labai prasminga veikla, kurią darai. Bet ačiū tau labai. Ir tu darai nuostabius dalykus. Labai gyda tokie pokalbiai. Ypatingai pradžioj, man atrodo, kai... Bet ir ne pradžioj, ir vėliau, kai kuri tą savo verslą, toks vienas gali jaustis. Kad taip vienas toks nesupranti dar dalykų iki galo. O dar, žinai, prisiminti, kad viskas ciklais vyksta. Ir, žinai, žmonės klausosi, tu vieną mintį gali išsinešti iš pokalbio. Ir jinai taip ten viską pakeičia. Tai va, tai ačiū, kad pakvietė. Ačiū tam.